Prepare to fight, bitches! Sveiki visi, čia Minecraft ir šiandieną mes pažaisime Magicą, nes reikėtų pailsėti mums nuo visokių terarijų ir Minecraftų. Taigi šiandieną mes pažaisime antrą chapter ir datesime mūsų žaidimą. Čia yra Magicą, paradžiui Magicką. Ir čia gan įdomus stichijų valdymo žaidimas, esi magas ir pati tai pamatysit, net neaišku. Taigi, vat, antras chapteris, goblinų ataka. A, ne. Taigi, au, jei. Vienas goblinas, du nebėra. Nu va, numirė. Taigi, šarvus, greitį. Ir biškį paskrūdinam. A. Geri efektai. Kaip jau ir sakiau praeitoje dalyje. Turiu ginklų čia, dėl, man atrodo, dėl to, kad TF2 buvau pirkęs. Premium accountas, tai man atrodo, dėl to esu... Turiu ir ginklą, tik apsirengęs, kad taip. Tai jeigu kažkokį rain... O, lietų galiu iškviesti. Mėginam. Ne, ne taip. Lietus ir oras. Ne. Tada... Ne. Lietus. Ne. Gerai, mums reikia iškviesti... Kaip padaryti šitą? Ne, ai, va, supratau. Va, lietus. Kietai, ne. Kai visi, kai yra lietus, visi sušlampa. Tai aš jas galiu va taip sušaldyt. O dabar? O, šūdas. Negaliu elektros naudoti, nes pats esu sušlapęs. Taigi, toj panaudosim šitaip. Gerai, atstatym. Šarvus, bėgam, užšaldom ežerą, kad mes nesušlaptume. Ir bėgam, kas čia bus. O, kita vieta, gerai. Iš tikrųjų, aš jau perėjęs lygi 5 chapterio, ne, lygi 6. Bet siek, man įdomu čia irgi žaisti, nes senok iš tikrųjų perėjau ir apstai linksmas žaidimukas. Yra daug prikolų visokių. Ir įdomi čia kapoti. Aha. O jėtų, kažkokie goblinai čia, tipo, apginti dabar turėsiu, va. Goblinų laivas. Čia apstai visas chapteris apie goblinus. Goblinai! Goblinai! Mirsit jūs. Taigi, panaudosiu savo išmanųjį telefoną. Šitą bombonišį man reikia užmušti pirmą. Vo. Vėskit. Lol. Aš nuputinėjau jas. Ką čia dar? Ką, bombas reikia numesti. Taigi, va čia tai bus kietai. O ja, tau kiek sproginėjom. Nu va, šitą nudužėm. Taigi bėgam toliau. A ne. Šarvuoti armorai, matote. Mūsų tokia rudėm, aplink mūsų, tai čia akmens armorai ir jie biškį mumis įlėtina, iš tikrųjų, bet galingesnė tampam. Nu, bent jau defensą didesnį turim. Tai tiks. Arba nors galim nusimti, greičiau bėgsim dabar. Kaip pulsų užsiimsim, užsidėsim. Na, dabar ir užsidėsim. Yes. O. Taigi, naudojam arkaną ir vandenį, kad sušlapintume ir arkaną ir ledą. Ir sustingdome gabaliuką ir ištaškom. Taigi, tau ką padėti reikia. Jo, jo, supratau. Mhm, čia jau ištaškiau aš. Aha. Aha. Jo, tai patrolis čia buvo ir jis labai agresyvus. Mes turime bėgti tą pusę, jo. O, checkpointas. Čia įsisaugot galim.
Taigi, goblinai everywhere. Nekenčiu lankininkų. Bet taip užknis. Kaip man patinka akmenukai. Su akmenukais gerai galim pataškyti. O, jei. Ko čia matom? Skydą biškį. Nusiemame šarvus. Užsidedam greitį. Ir šitai pabėgam į patį viduriuką. Ir taškom. Jei. Ką dar galim? A, nepataikiu. Sušalkit. Va. Kietai. Dabar man ką čia reikėtų? Ledą ir šitą. Tave sušaudysim. Nuelektinam. Ha. Vėsk. Bėgam. Toliau. Oh, yeah. Bitches. Ah. Reikia taip nupūsti jos. Po to šitaip. Atmušam jų strėlės su oru. Ir po to šitaip. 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 Šitaip ir šitaip. Wow. Kietene. Bėgam toliau žiūrėt kažiai. O, vėl tas mano Vladas. Čia mano draugas yra, jei pastebėjote. Jis mums sako, kur ten eiti. Ir jisai yra. Jį matot. Teleportuojas. Taigi, kažkas ten liktais apie bosą kalba. O. Ai, šitą, sakė, kad šitą kelią užblokavo. Nukirto toks tai didelis vormas. Toks liekas. Kažkoks ten šitą kelią. Pro kitų reikia. O, die. O, eik tu, nuočiau. Dabar tiks va šitas. Iškart visi mirė. Armorų reikės, nes čia bus daug prieš. Reikia greičio ir... šitą. Vo, goblinų šamanas, jisai galingas. Taigi, aš nuo jo šitaip apsiginsiu. Šituo aš šitaip uždaušiu. Va, šitaip man reikėtų. Gal turiu žaibą? Ne, žaibą dar neturiu. Palaukit, lietų aš turiu, ne? Ai, ne. Šitą pabūstinam skydą. Va, šitas molis. Stai mirs. Taigi, ištaškiau tą šamaną, pasiėmam jo stafą. Energy teleport, geras. Bet mes padarysim šitai. Vo, virsti. Ugnis, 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 ledas. A, nedasiek. Tu susting, tu sprok. Taigi, gavim kažkokią magiją. Nulititį kažkokiam. Taigi, žiūrim, ką jis daro. Wow. Geras. Teleportuoti su to stafo galiu. Ne. Ką jis padaro? Nežinau. Tas jis stafas padaro, kad mes galim teleportuotis. Gerai. Bėgam toliau žiūrėti. Mini bossą įveikiam. Bet čia tik mini. O jėtų, kad čia pagarsai. O, goblinai. Pirma turim maždaug šituos. Aš lankininkų nekenčiu. A! Stokit! Reik pasigydit. Mes jau marmurus pasigydom. Dar vienas! Aš to net neužmušiau. Taip, va, tokią sieną pastatėm.
Nu va, dabar tai jiems hana. Šalčio siena. Lau. Ha. Mano stichija. Į dabar gerą akmenuką paleisim. Kūla, ne? Taigi, sušlapinam jį pirmą. O po to su ledu. Su ledu ir tada akmenį gerą paleidžiam. Štaškim. Tu vėl su akmenuku mirk. Gerai, reikėtų mums dabar greičiau pabėgti. Einam į tolą pažiūrėt, kas ten yra. Aha. Oh, jei, tamsu. Apsišviečiam. O, vėl trolis. A. Va. Į ledą. Į ledą. Ir dabar akmens gero. Nebėra. Palaukit, dabar man reikėtų gal kokio šitokio. Sušalau aš. Pasigydom, reikia man apsišviest. Aha, trolio bunkeris. Šaldytuvas. Gerai, Frost Staffas. Jisai šviečia. Palaukit, kaip mes galim pažiūrėti savo daiktus. Press tab, ai va. Frost tab, cold immunity aura. Tai nuo šalčio. Ne, mums nereikia. Geriau ten tą, kur gavau. Teleportacijos, va. Man tiks labiau teleportacijos tas. Dabar mums... Nors ne. Va. Šarvus užsidėjom. Ir varom toliau. O, jie, kiek jų daug. Va, apsiginam iš karto. Gerai, prakalkit jūs. O kai jūs prakalsit, aš jums paruošiu staigmeną. Nu, prakalkit. Lol. Visus iš karto. A, ką aš padariau? Mirsi. Tu irgi mirsi. Tu irgi mirsi. Tu irgi mirsi. Taigi, gal nori paskrusti? Skrus. Na. Skrus. Sudegė. Taigi, bėgame. Iš tikrųjų, dar šitas čepteris lengvokas visai. Pasakyčiau, nes goblinai tokie lengvoki. Ir mes turime... Jormunghan... Tasai bosas vien žodžiu... Vo. Sliužas. Man reikia surasti... Ai va, jisai sako, galva yra silpniausia vieta. Taigi... Man reikia greičiau bėgioti iš tikrųjų. A. Galva. Gerai, nusitaikom, kai jisai va taip darys. Va, jam reikia trenkti. Nes jau ten silpniausia vieta. A. A. Jėsk. Dabar pradėsi visus galus man šokinėčiu. Va, kodėl nešokinėja? Jis nori mirti? Kaip greitai, lol. Nesąmonė. Seniau iš žymiai sunkiau už maždaug. Gerai. Oh, level complete! Ačiū, kad žiūrėjote mano Magicą antrą dalį. Prašau vertinti, komentuoti, dalintis, prenumeruoti. Komentuokite, trečias chapteris bus kitą kartą. Ačiū, kad žiūrėjote ir viso gero.